atrastas. Kai buvo metodas atrastas, beliko tik vienas principinis dalykas, kaip siekti tos politikos rezultatų, naudojant šitą gana efektyvų metodą. Moterų lygias teises ir galimybės einant į Lietuvos politiką. O kodėl reikia eiti į politiką? O todėl, kad būdamas eiliniu piliečiu mažai ką gali padaryti. Ir va, jau tų laikų moteris viskuo, ko galėjo, ir savo veiksmu, ir savo darbu ėjo į politiką. O kaip jos ėjo, tai dar turbūt man bus žodis suteiktas. Ir aš dar grįšiu prie tos antrosios dalies, kaip tada buvo jau realizuojami Lietuvos moterų prieš šimtmetį kelio ėjimas į valdžią, visas tas kelias. Faktas yra tas, kad jeigu nebūtų buvę Gabrielės Petkevičaitės bitės, drąsiai ir vienareikšmiškai galiu pasakyti, šiandien mes neturėtume ir Dalios Grybauskaitės. Norime mes to pripažinti ar ne, bet pačios geriausios prezidentės, bent jau šitoj nepriklausomoj Lietuvoj, kuriai rūpime vieninteliai, kuriai rūpime mes, o ne tik ekonomika, ne tik tarptautiniai ryšiai ir, pripažinsiu, asmeniniai bizniukai per tai. Taigi, kad problema yra labai aštri, ir kad verta dėl jos kovot ir atrast čia, aš nebejoju, kad atrast čia savo gyvenimo prasme, man atrodo, tikrai verta. Tik tai žinoma, mums visiems reikia sutelkti jėgas, kas ką, kas kaip galime. Ir pirmiausiai, atskleist tą mistinę paslaptį, kodėl toks pasipriešinimas yra. Juk jau 2014 metais kreipdamiesi į prezidentę, kreipdamasi į Seimą ir kreipdamiesi į vyriausybę, mes gerokai su Liudvika įkyrėjome, ir buvo skirta būtų išpirkimui 260 tūkstančių litų. Buvo skirta ir tie 260 tūkstančių buvo gavę visų aukščiausių organų palaiminimą. Bet jūsų prieš anos kadencijos meras kategoriškai tų pinigų atsisakė. Motyvuodamas tuo, vakar šitam komentarė Giedrutė paskelbė visą tą susirašinėjimą. Jį skaitėte, Giedrutė sakė, dar atvežė ir laikraščių, kas neskaitė, paskaitysite. Kur čia ta paslaptis yra? Panevėžiui svarbiau pasirodė esas sportas, ten visokį kitokį šiuolaikinio meno.
Aš tai susinervinu visada, kada kalbu apie šiuolaikinį meną ir apie šiuolaikinio to meno centrą, dėl to, kad tai nelietuviškas menas. Tai nelietuviškas menas ir mums primestas ir jis mums nereikalingas. O čia pasirodo didelė vertybė. Tai kuo dabar Panevėžys gali didžiuotis? Kuo dabar gali Panevėžys didžiuotis? Žinot, visiškai prieš aš atvažiuodama pas jus, perskaičiau poeto, jis lankydavosi labai dažnai Panevėžy, labai gerai pažįsta Panevėžy ir Panevėžio kultūrinę terpę. Justas Jusėnas. Tekyla. Tik vanalėjantį troškimą likti. Kas atbaidys pretenzijas užimti žodžio galę? Taigi, Gabrielės Petkevičaitės žodis ir literatūroje, ir politikoje, ir visuomeninėme gyvenime buvo labai reikšmingas. O dabar kas? Ir kaip jūs galvojat, pakeliui mums neprisimenu.